Labas šeštadienio popietė, mėly Gautry žiūrovai, komentatorius Jonas Lekšas sveikinasi iš Kėdainių, kur mūsų laukia BetSafe LKL rungtynės tarp vietos Nevėžio Optibet ir Alytaus Wolves. Komandų šias rungtynės mums pristato Kompensa. Freemanas. Štai tai, pirmieji šeimininkų taškai, Freemano gražus judesiai. Valinskas, Žagaras ir Davisonas, trys gynėjai. Keiveris. Čia kažkokia rizika, bet rizika nepasiteisina. Kėdainiškų gražiai, juda kamuolys, Arnas Beručka pasirodė po pertraukėlės, Kelį karaliauja po krepšiu. Puikiai čia skaitosi. Jeigu ne tas pralaimėjimas, čia Keiveris apšvarintas yra. Kukas perima kamuolį, Žagaras atvira aikštelė, Freemanas. Štai taip, gynyboje šis amerikietis, dabar Žemaitis supykęs iki galo du taškai. Kristupo Žemaitis. Minėtas iš rankų rankas su Juškevičiumi. Praranda kamuolį, Freemanas ima jį. Greita ataka, dėjimas iš viršaus. Tikras žvėrys. Kas? Per gražus perdėjimas Lavrinovičius. Broliai Lavrinovičius. Freemanas nepataiko, bet Lambrechtas ima kamuolį ir provokuoja pražangą. Ne tik provokuoja belgas pražangą, bet ir rodo šiek tiek išsimušęs iš ritmo Latvijos. Laiko dar yra, svarbiausia patekti atkrintamasias. Ten Žagaras jau galės vėl priminti apie save. Gali kilti tikrai iki top 4 Lietuvos klubo lygio. Kėlį po driblingo labai gerai. Štai taip, du nesėkmingi Freemano epizodai polime, Beručkai šiek tiek krašto. Štai taip, pagaliau Arnas Beručka pasižymi štai. Išlaiko kamuolį Nevėžis Optibet, Lavrinovičių, du taškai ir pražanga. Žemaitis. Kristupas Žemaitis. Nespėja, ar spėja, spėja ir pražanga fiksuojama dar. Nugarai krepšį, Lambrechto įkirtimas, dėjimas iš viršaus. Labai gerai juda be kamuolio Lambrechtas. Įsikirtimas atgal, Lukauskui reikia mesti. Lukauskis būtent čia ir patraukė, Nevėžį Kėdainiuose pirmajame susitikime sezono. Ir visai nesiskiria. Kėlį, prasiveržimas, veidų į krepšį, Rašardas Kėlį. High low, Davisonas Lavrinovičiumi, įkerta gerai, duvalą, du taškai ir pražanga. Vaizdus Žagaras, nusimeta kamuolį atgal, Davisonas. Ir dabar netaikliai reikia šitų metimų Nevėžiui, pats ima kamuolį ir pelno taškus iš pakrepčio. Dešimtasis Davisono taškas, Kėlį buvo arti atvoto kamuolį, bet Žagaras greitesnis, atvira aikštelė, Arturas Žagaras, du taškai. Lieka šeši taškai. Kyla visis atsarginių žaidėjų solelis Wolves. Ir sveikina Gediminas Petrauskas su pergale Kęstutį Kemzūrą. Galutinis rezultatas 88-81.